Brangus Kupiškio krašto žmonės, brangus parapijiečiai, artėja nuostabios, gražiausios metų šventės, šventos Kalėdos, Kristaus gimimo šventė. Šie metai bažnyčioje buvo jubiliejiniai metai, kurie turėjo temą vilties piligrimai. Ir daugelis tikrai keliavo per šios neramius laikus išsaugodami viltį. Norisi, kad ta viltis ne tik šiais metais būtų gyva mūsų širdise, bet ir visais ateinančiais metais. Nuostabiausias momentas yra Kalėdų žinioje tai, kad Dievas dovanoja mums ne daiktus, net ne išorinę taiką, ne tos kažkokius gražius dalykus, bet dovanoja savo sūnų, asmenį, per kurį galime turėti santykį su Viešpačiu Jėzumi Kristumi ir mūsų Dievu. Atraskime tą santykį savo šeimose, savo artimoje aplinkoje su tais dovanotais mums asmenimis, per kuriuos galime atgauti viltį, su kuriais galime sukurti šilumą, jaukią namų šilumą, jaukų artumą ir turėti tvirtumą, eiti pirmyn. Ateinančiais metais švęsim 100 metų mūsų Panevėžio vyskupijos jubiliejų. Šūkis yra augti tikėjime, gyventi Kristuje. Tai ir dar viena nuostabi žinia, kad kūdikėlis taip pat augo po truputį pažinime, tai ir mes esame kviečiami tiek savo tikėjime, tiek viltyje, tiek meilėje augti. Nesustoti, bet augti. Taigi ir linkiu visiems jums to tikėjimo tvirtumo, jaukaus namų artumo, augti tarpusavio meilėje ir augti tikėjime. Gražių ir palaimintų jums šventų Kalėdų ir ateinančių naujųjų metų. Mėly kupiškėnai, štai atrodo labai greitai prabėgo tie metai. Jie nebuvo labai lengvi mūsų ūkininkams, bet išvengėme didesnių bėdų rajone. Nebuvo nei audrų, nei kokių nors gamtinių kataklizmų. Tiesa, lietaus gerokai turėjome. Štai artėja didžiosios mūsų metų šventės, Kalėdos. Ir džiaugiamės tuo, didžiuojamės, kad mes pragyvenome šitos metus sėkmingai. Ir norisi palinkėti visiems savo šeimose. Būkite laimingi, būkite ištvermingi, būkite ramūs ir susitelkę. Nes tai, ką dovanojame vieni kitiems, yra pats svarbiausias dalykas. Savo širdį artimiesiems. O kiti metai bus tikrai labai energingi ir sudėtingi ir sunkus. Tad tikrai visiems labai sėkmingų 26 metų. Pirmiausia, tai labai nuoširdus ačiū mūsų rajono ūkininkams, kurie be perstojo dirbo ir šiemet rezultatas yra labai, toksai, sakykime, silpnokas. Ir ne dėl to, kad mes nenorėjom, kad jis būtų geresnis, tiesiog gamta priėmė tokį sprendimą. Prieš keletą dienų grįžom iš Briuselio iš streiko ir dalyvavau susitikime su 3 eurokomisarais, galbūt situacija kažkiek lengvės. O visiems rajono žmonėms, visiems noriu labai nuoširdžiai padėkoti, kad darom gerus darbus Kupiškio kraštui, kad gražinam jį, kad mylim jį besąlygiškai. Kad ir keistai atrodytų, bet noriu padėkoti rajono vadovams. Dažnai juos ir pabaram ir būnam nepatenkinti, bet ir seniūnai, ir kiti valdžios atstovai, manau, kad irgi stengiasi ir nori, kad būtų geriau mūsų rajono žmonėms. Kodėl mums kartais nesiseka?
ne visada mes susišnekam tarpusavyje. Ne visada mes suprantam vieni kitus. Tai vat linkėčiau sekančiais metais pirmiausia to tarpusavio susišnekėjimo. Sveikatos visiems. Jos niekada nebus per daug. Geresnės nuotaikos visiems. Mažiau to tokio niurzgėjimo, mažiau to tokių, prastesnių tų gaidų. Šiandien labai gražus oras. Aš tikiuosi, kad ir metai prasidės gerai. Didžiausia viltis, kad bus taika. Tai visiems to ir linkiu. Aš jums labai laimingų metų.